ilgas kelias tarp trumpų naktų, ilgas kelias, bet man taip neramu, verkia naktys, virpančių šalčių, taip norėčiau priglust prie tavųjų pečių, aš miegočiau tavo glėbyje ir sapnuočiau mūdų danguje, bet keliauju aš kažkur toli, kur dingai mėla šiam ilgam keli, su tavim kartu, su tavim kartu, prie tavęs prisiglausti man labai sunku, kur tu pradingai, pradingai. Ilgas kelias, žvaigždės danguje, ilgas kelias, toliau nemokame viso gero, sakome dabar. Ate, gražu čia. Matot, kaip gražu? Labai gražu. Mua. Dabučkai.